Kinės tarsi sukuoklės, kaip jos klausės tavo? Kaip sakant, pats pasakėjai turbūt teisingai, iš tikrųjų buvo ir į priekį pabėgė, ir vėl rezultatas išlygino, tai patys matėt, iš tikrųjų drama buvo, žiūrėk Žalgiris tik mes komės iki galo ir dėl to džiaugiamės, kad pergalę pavyko šiai įsivežti, nežinom, kaip sunku čia laimėti. Pačiam jausmą sugrįžti į Žalgirį areną, sužaidyti yra Žalgirį? Malonu, aišku. Gal būtų dar maloniau Žalgirį pačiam žaisti, bet prie Žalgirį irgi malonu ir smagu matyti tiek fanų susirinkusių, ačiū, kad atėjo palaikyti tiek savo komandos. Tie, kas palaikė mus, ačiū už tai, kad palaikė mus ir susitiksime, manyčiau, neužilgo, Monake. Metin būdas buvo toks švilpimo pakankamai gausus, nustebino ir kiek galbūt išmušė, nes... Nu, gal, bet kaip ir sakiau, aš gerbiu už tai šitus fanus ir tai turi būti normalu, tai turi būti, taip turi būti. Žinai taškai ir daugiau žaidė antrojų rungtynių dalykai vertinė savo žaidimą. Visada galima geriau. Tai vėlgi treneris naujas, teks laiko prisitaikyti prie jo vizijos, prie jo norų, ką jis nori iš manęs, ko nori, tai daug darbo prieš akį laukia. Paulius Jankūnas įteikė fotodrobę, ten tas senas pakankamai momentas, koks pirmas įspūdį, kokia pirma mintis grįžo iš tos nuotrauką? Malonu, ačiū tikrai, ačiū visai Žalgirio organizacijai, žinau, kad tiek jie manęs nepamiršė, tiek aš jų ir Kaunas mano miestas ir toliau palaikysiu yra Žalgirį. Kaip pačiam atrodė, buvo aišku aikštės kitam kampe, bet kai vyko tas lemtingas epizodas lygus 12 sekundžių iki ketvirto kėlinio pabaigos ir žiūrovai turėjo labai daug priekaištų teisėjams. Na, tikrai nemačiau, kas ten įvyko ir sunku buvo pasakyti per kubą, ką mačiau, tai tikrai buvo sunku pasakyti, nežinau. Mačiau, kad Žalgirio treneriai norėjo peržiūrėti tą epizodą, bet nu, paliekam tai teisėjams spręsti. Gal mano paties vaidmenį, ketvirtą berods vidurį atsisėdo visam ant solo. Kaip jūs pats žiūrite tą vaidmenį ir kiek galbūt norėtųsi tas lemiamas minutės pačiam žaisti aikštelėje? Nu, žiūrėsim kaip kas ką, aš tiesiog stengiuosi padėti komandai, kiek gaunu, tiek stengiuosi tą laiką išnaudoti, o jau viskas kitas nuo manęs priklauso. Yra komandos strategija, treneris, kuris nesenai pasijungė, kaip minėjau, tai žiūrėsim, ar ta rolė didės ar mažės, bet kiek gaunu tiek ir stengiuosi tą laiką išnaudoti kuo pozityviau. Nu, kaip, nieks netėjo ir nepasakė, žinot, sėdėjom iš tikrųjų, atėjo iš ryto ir pasakė, būtent prieš kelionę čia, tai aišku, iš vienos pusės galima suprasti vadovybę, kadangi rezultatai mūsų tikrai nėjo į viršų, tik tai ėjo žemyn, tai kaip iš tos pusės ir logiškas sprendimas, bet aišku, niekam nelinkiu aš, kad jie prarastų darbą ar kažkas panašaus tokio būtų, tai iš tikrųjų ir nebuvo linksmai iš kitos pusės. Ir jeigu sugrįžtum prie žiūrovų reakcijos visiems, ar pačiam teko girdėti kažką panašaus pastaraisiais metais? Nu, televizija yra labai irgi aistringi fanai ir tikrai, čia manyčiau, kaip ir visada ir sakiau, patys geriausi fanai pasaulyje. Tai. Tai matėt, pramečiau visas, tai turbūt įlindo. Ir aš jau minėjau šitą, atsakiau, kad džiugu, kad nesvarbu kas, kur kaip, kad tas spaudimą padaro, suteikia ir smagu. Nu. Treneris Andotas, jūs ką spėjot, kad tas 3 dienas suteikti komandai? Matot, kovingumas grįžo, energija grįžo, kuri buvo visiškai dingus ir aišku, dar ta strateginė pusė sunkiau kažką tai yra padaryti per vieną dieną, dvi dienas, bet žiūrint į priekį žiūrėsim, treneris, manyčiau, turi daug idėjų, daug patirties, tai lauksim ateinančių treniruočių, ką parodys. Vienas labai emocingas buvo ir tų emocijų šitose rinkinėse, ar kiek šitai komandai reikėtų, gal net griežtesnės rankos ir tų emocijų tokių piktesnių? Na, sunku pasakyti, bet kaip matot, komanda sureagavo teigiamai, laimėtos varžybos, tikrai visi kovėsi ir stengiasi. Aišku, ta gynyba dar pas mumis vis dar esam lentelės dugne Eurolygoje, bet manyčiau su laiku gerės viskas. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Rulėti. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.